Tai dabar, o kiek mes dar nežinom? Nu, kiek mes nežinom iš tikrųjų? Gerai, aš noriu jūs palaužyti tokiom gairiam, kad jūs šiek tiek pamastytumėt grįžę namo. Kaip tik savaitgalis bus gerai, gal internete pažiūrėsit mano kokių paskaitų. Marketingas dirba. Taigi, kas mano, kad reikia visą gyvenimą mokintis? Neteisus? Tūkstantis yra blogųjų, žinokit, tikrai, gerbiamas moteris, tikrai yra tūkstančiai neteisingų suvokimų, įsitikinimų, kurie greuna mūsų gyvenimus. Žiūrėkite, aš kalbu labai rimtai, nes labai rimtai. Jeigu jūs turite vidinę nuostatą, kad jums reikia nuolatos mokintis, jūs mokinsitės gerų santykių, bet neturėsit jų, nes jūs neišmoksit. Jūs mokinsitės uždirbti pinigus, bet vis neuždirbsit, nes jums reikia mokinti. Žinių, pasaulio supratimo. Mano kursas ir mano puslapis internetės vadinasi išmokykla.lt. Kodėl? Man to trūko. Mane visi sakė, nu žinai, vaikeli, nu tai gerai, eik į magistratūrą. Alio, aš noriu rezultato. Jūs norit dabar gyventi, jūs norit gal atšaltami pas mus. Jūs norit rytoj Paryžiui skristi, ar norit mokintis, kaipgi jums ten kada nors. Jūs norit, kad grįžtume dabar vyras sakytų. Važiuojame į restoraną. Ar jūs norit mokintis, kaipgi ten įsiteikti vyrų? Ką šiaip bredas? Galima. Ne, ten geriau patirti. Nes jums gali mokintis įsipilt šampano. O tu jums sakyt, duok išgert. Ne? Mokintis ten gražiai valgyti. Ar sakyt, noriu skepsnio. Tai yra. Ir aš taip pat. Aš žinau, kad tai įtakoja mūsų gyvenimą. Ir mes turim nuostatą, kad, nu žinai, nu ką, nu reikia, žinai, dar gyvenimas, žinai. Likimas, visiškai neteisingas. Jūs turite išmokti ir padaryti. Tai taip nelengva, nes aplinkoje to nėra. Ir jeigu jūs bandysite... Mes ir darydami, ir padarydami mokinami. Gerai, gerai. Ok, ok. Gerai, netoks gyvenimas. Ne, ne, nėra prieštaravimo. Tiesiog protas mūsų labai manipuliatyvus ir jisai ras visada patvirtinimų bet kokia mūsų nuostatai. Bet tai nebūtinai teisingai. Gerai, aš jums atsakysiu. Puiku, labai gerai. Energijos atsirado, šypsoties, viskas puiku, gerai. Gerai, sekantis tas dalykas. Ar reikia patirties? Jau dabar bėda sakyti, gražiai. Gerai. Reiškia, yra toks labai irgi įdomus dalykas. Duosiu jums tokį pavyzdį. Nu, moterim galbūt kokį reikia kitokį duoti, nu, bet nesvarbu, įsivaizduokim vis tiek. Mokyklų lankėt ir arba sportavot irgi daug iš jūsų. Taigi įsivaizduokite dabar, jeigu jūs kasdieną eisite, nu, su draugim, sakykime, žaisti kokį tenisą arba krepšinį, kasdieną, tiesiog su draugim, ar jūs išmoksite žaisti krepšinį? O, va, ja, čia mačiau, ponia, čia tėmo, jo, tėmo jinai. Taigi, teisingai, jūs tik rinksit patirtį. Štai kur problema.